Na, Nika, rinkis, ką norėsi, kad šiandien tau iškeptume. Ar teisingai supratau, kažką iš maltos mėsos norėtum? Be problemų, pabandykim iškepčios jautienos ir kiaulienos iešmelius. Nežinau kaip jums, bet man šie mėsos iešmeliai kuo tai panašus į šokoladinius ledus ant pagaliuko. O kad skaniau būtų iškeptą mėsytę, susuksime į ryžių lapus. Ir jei naudosite panašius ryžių lapus, nemirkykite jų ilgai vandenį, pakanka jos tik sudrėkinti vandeniu. Na ir ką, ant ryžių lapo dedame iškeptą mėsytę, šiek tiek tarkuoto sūrio, jūsų pamėgtų prieskonių ir va taip susukame viską į ryžių lapą. Tada sutepame išlydytų sviestukų, pabarstome norų esant šiek tiek prieskoniukais ir dedame trumpam ant kepsninės, kol viduje išsilydys sviestukas. Padažui sumaišykime majonezą su kimči padažiuku. Aišku, kad prieš pradėdami patys valgyti pirmiausia paprašėme, kad šį patiekalą įvertintų Nika. O jei patiko šis mano receptas, būtinai paspausk po jo patinka ir būtinai pasek riebų katiną, jei dar to nesi padaręs, nes pas mane nauji receptai kas savaitę.